jūs gi prisimenat, kad mano populiarumas buvo tikrai labai žemas, tačiau važiuojant per Lietuvą ir vykdant rinkiminę kampaniją, manau, kad jisai iš tikrųjų ir išaugo. Tai yra ir premjero parama, ir mūsų partijos parama, mes turime labai stiprią partiją. Ir tai natūralu, kad viskas susideda. Jūsų reitingus labai stipriai prisidėjo ponas Paulauskas, ar nebijot, kad bus tas kandidatas, kuris antrajam reitingams turas bus? Aš vakar oficialiai pristačiau savo rinkiminės kampanijos pradžią. Mes iš tikrųjų važinėjame po respubliką, po rajonus. Ypatingai aš neturiu tokios galimybės naudotis visuomeninio transliuotojo paslaugom. Ypatingai kalbant apie tos darbus, kurie čia yra vykdomi ir daromi pas mus Lietuvoje kiekvieną dieną, ar Seimo komiteto pirmininkas, ar kitas asmo. Tai manau, kad šie debatai, kurie ateityje nusimato tiek radio, tiek televizijoje, ir padės man įgyti didesnį populiarumą. Ir aš esu įstikinęs, kad antram rinkimų turės būsiu.